Šiandien Žalgirio arenoje startuoja LKL finalas. Serija iki 4 pergalių, pirmosios rungtynės Kaune. Lietuvos krepšinio lygos. Atakoje prieš tai lygiai tą patį padarė ir Paulius Jankūnas. Leo Vestermanas tritaškių metimų išveda Žalgirį priekimas. Pabandyta padėlioti viską taip, kad Mindaugui ir Lukauskui būtų apsunkintas gyvenimas. Pats Žalgiris du kartus turi puikias galimybės. Ulanovas. Taiklus metimas. Elegantiškas. Nepluša. Aplinkyje apstoja medikų. Klubo nariai. Čia du taškai su pražanga. Antanas Kavaliauskas. Milaknis bando atitrūkti nuo Beno Medžino, porą užtvarų jam stato komandos draugai, ta paskutinė Kavaliausko užtvara suteikė laisvės metimų, Brokas Motumas. 10 taškų, 4 atkovoti kamuoliai, Augusto Limo statistika, puikiai vienas kitą jaučia broliai Lavrinovičiai, staigus Kšištofo perdavimas Dariušui. Lorenzo Williamsas, Kšištofas Lavrinovičius, irgi ilga ataka. Niekur neskubėdami, kantriai savo ataką organizuoja Lietkabelio krepšininkai, dabar gal jau šiek tiek ir per kantriai, ne, Gintaras Leonavičius. Grįžtoja. Aikštės gynyba, tačiau per Augusto Limą. Tritaškį smeigia Kšištofas Lavrinovičius. O čia puikus parašiutas Leo Vestermanas ir Augusto Limą. Čia Lukas Lekavičius, dar vienas metimas. Nu, negaligi nesisekti, jam žinai, ar ne? Leo Vestermanas, o jis puikiai šiandien jaučia Augusto Limą. Dar vienas rezultatyvus Leo Vestermano perdavimas. Benas Medžinas prieš Luką Lekavičių, prašo užtvaras iš Simo Galdiko. Galdiko Benas Medžinas pataiko iš trijų taškų zonos. Kauno Žalgirio problemos panašios pirmose rungtynėse, bet žalgiriečiai turi 5 taškų persvarą. Gintaras Leonavičius prieš Edgarą Ulanovą, blokas. Edgaras Ulanovas. Jeigu Žalgiris dabar užpuola, šansų panevėžiečiams beveik nebelieka. Lukas Lekavičius, Edgaras Ulanovas. Padaro pauzę, veržės verčiau krepšio ir taiklus metimas. Žalgiris po atkaklios kovos iškovoja pirmąją pergalę superfinalo serijoje. 73-67, toks yra rezultatas. Tikrai gera kova buvo Žalgirio arenoje.